Susijęs su tuo, kur jūs kandidatuojate. Lietuva iki šiol negauna tiek išmokų, tokios dalies išmokų, kiek turėtų pagal susiderėtas sąlygas turėtų gauti arba kiek gauna kitos valstybės. Ką jūs, kaip sakykim, būsimasis Europos parlamento narys, darytumėte šito klausimu? Taip, dėja Lietuva negauna ir tiesioginių išmokų tiek, kiek gauna kitos valstybės narės. Ir čia yra mūsų ūkininkai diskredituojami. 2004 metais buvo nustatyta tam tikros sąlygos pereinamasis laikotarpis, kai tos išmokos turėjo pasiekti. Deja, 2013 metais vadovų taryboje taip pat buvo patvirtinta, kad 2019-2020 metais išmokos tiesioginės pasieks 190 eurų. Ką jūs darytumėt? Aš daryčiau tai, kad toliau tęsčiau šitos darbus, toliau tęsčiau šitas derybas dėl padidinimo ir, žinoma, būrent kitas šalis valstybės, kurios palaikytų tą, kad mūsų šalies išmokos žemdirbėms sparčiau didėtų.